Mėlynių šilelėje išaušo nauja diena. Mėlyna sraigė lėtai iškišo ragelius ir apsidairė. Visi buvo užsiėmę savais reikalais. Gražuolė boružė skaičiavo savo taškelius. Kurmis susirūpinęs ruošėsi verslo susirinkimui. Žaliasis žiogas įkyriai čirpino smuiku. Darbštuolės bitės nekantriai laukė, kol saulė nudžiovins pievą. Neturėjo jokių reikalų. Ji buvo labai lėta, todėl ir jos laikas linko lėtai. Sraigė niekur neskubėjo, ramiai įkvėpė gaivaus ryto oro. Jis buvo vėsus, kvepiantis mišku ir maloniai kuteno jos nosytę. Sraigė sulaikė kvėpavimą, kad galėtų ilgiau pasimėgauti užuodžiamų samanų, lapų ir žolynų kvapu. Iškvepiamas oras jau buvo sušilęs ir glostė jos nosytės vidų. Mėlyna sraigė dar kartą giliai įkvėpė, sulaikė orą ir iškvėpė.
ruošias miško brigada padaryt šilelį plyną. Kaip atsu, ar ne, kaimynė? Netrukdyk dabar, kaimynė. Man nerūpi tavo plynį. Labai nuliūdo. Ji nesitikėjo, kad boružiai labiau rūpės jos išvaizda, nei miško išsaugojimas. Susirūpinusi, ji nuskubėjo pas kitą kaimyną, kurmį. Ar girdėjai šią naujieną? Laišką aš gavau šiandieną. Mūsų šilelyje bėda. Ruošias miško brigada padaryt šilelį plyną. Kaip baisu, ar ne, kaimynė? Netrukdyk dabar, kaimynė. Man nerūpi tavo plynį. Bejėgiškai skėstelėjo rankomis ir pradėjo dairytis, kur dar galėtų kreiptis. Išgirdusi muziką, ji nuskubėjo pas žaliąjį žiogą, kuris čirpino savo smuikelį. Ar girdėjai šią naujieną? Laišką aš gavau šiandieną. Mūsų šilelyje bėda. Ruošias miško brigada padaryt šilelį plyną. Kaip baisu, ar ne, kaimynė? Netrukdyk manęs, kaimynė. Man nerūpi tavo plyną. Šalia svaigelių tarp žolių.
tai šypsosi tyliai ir žvaigždės sukos rageliu. Mydomis yra, sapės rami gaida. Mydomis yra, nakties serenada. Mydomis yra, sapės rami gaida. Mydomis yra, nakties serenada. Mėlyna sraigė darėsi vis liūdnesnė ir liūdnesnė. Jos nebedžiugino nei dangumi plaukiantys debesėliai, nei nokstančios mėlynės. Staiga jai šovė į galvą mintis. Ei, šiam, skruzdėlytės! O šakelį, o namelį, tvarko mėlyną šilelį. Čia ne vienoj klevo lapas, čia ne šaltas skruzdžių kvapas. Mėlyna sraigė suprato, kad ir skruzdėlės nepadės. Jai plyšo širdis, nes laiko liko nedaug. Kur dar kreiptis? Gal į kaimyną vorą? Juk mėlynių šilelių voras netoks kaip kiti vorai. Jis jautrus ir kūrybiškas, tikrai ką nors sugalvos. Ar girdėjai šią naujieną? Laišką aš gavau šiandieną. Mūsų šilelyje bėda. Ruošiasi miško brigada. Padaryt šilelį plynę. Kaip baisu. Ar ne, kaimynė? Netrukdyk manęs, kaimynė, man nerūpi tavo plynė. Kas buvo? Kodėl visi galvoja, kad orai blogi, pagauna musę, jeigu ji neatsargi. Kad jie blokuoti, kad labai pikti, siaubingai gąsdina ant kelių sutikti. Kodėl visi galvoja, kad orai blogi, pagauna musę, jeigu ji neatsargi. Kad jie blokuoti, kad labai pikti, siaubingai gąsdina ant kelių sutikti. O aš toks mielas, toks dailus, suvynęs maudžiu netikros, galiu pasumuružę ar kamanę. Tik nedraskykite tinklų sumanę. Tik nedraskykite tinklų, nors juos labai keblu. Tik nedraskykite
nedraskykite tinklų. Mėlyna sraigė nusprendė nepasiduoti. Juk turi būti dar kažkas, kam rūpi mėlynių šilelių likimas. Kaip tik šią akimirką jau užuodė saldų, viliojantį medaus kvapą. Bitės, štai kas padės išgelbėti mišką. Netrukus į šilelį atskrido mėlynasis laumžirgis. Jis beviltiškai troško meilės ir grožėjosi tik savimi, todėl net nesiklausė, ką sraigė bandė jam pasakyti. Ar girdi? Viskas saulės varnai, pažiūrėkit, aš skrendu, kiek dairausi šaukštai, savo laumės nerandu, noriu aš karštai pamelt, savo širdį atiduot, kad reikės aukščiau pakelt.
neišgirdęs. O mėlynai sraigiai beliko viena kaimynė, Kamanė. Tik ji buvo taip susirūpinusi savo svoriu, kad daugiau jai niekas irgi nerūpėjo. Laišką aš gavau šiandieną. Mūsų šilelyje bėda. Ruošias miško brigada padaryt šilelį pynę. Kaip baisu. Ar ne, kaimynė? Netrukdyk manęs, kaimynė, man nerūpi tavo plynė. Mėlyna sraigė apsiverkė ir sulindo į namelį. Tuo metu šilelyje pasigirdo didelis triukšmas. Grožius sužavėsiu ir iš miško išviliosiu
Jie tikrai neatsispirs mano grožiui. Aš jiems sumokėsiu. Tikrai galėsiu. Mes jūs daugiau gausim. Aš jiems pagriešiu tokią melodiją, kad jie neapsikentę pabėgs. Aš jūs nuskraidinsiu į šiltą ir tolimą šalį, kurioje jūs norėsite likti. Skris, pats negrįžk ir tėmi, čia gerai tuoj grės mums pinigai. Apraizgysiu jūs tinklu, tai ištrūkti bus keblu. Mes su bitėm jūs sugelsim, tokio skausmo nepakelsim. Stabtelkite visi. Ar nemylite šilelio? Ar nevalgote uogelių? Ar nelaižote medaus saldučių? Ar neatvedat pas mus vaikučių? Šešėlelis mums ir jums namai. Gyvenkime be pjūklo, gaudesio čaižaus. Aš, sraigiai, žinau, drauge mes galim išsaugoti šį mišką žalią. Tik vienybėje slypi miško dvasia. Kartu mes